Salomėja Neris, lyrikė, savičiausia romantinės pasaulėjutos kūrėja iš visų lietuvių neoromantikų. Ankstyvojoje jos kūryboje ši pasaulėjuta reiškiasi maksimalizmu, svajonės ir jaunystės poetizavimu. Romantinis maksimalizmas būdingas visai poetės kūrybai, tik vėlesniuose rinkiniuose įgauna dramatiškų atspalvių, jaunatvišką džiaugsmą pamažu išstumia nerimas. Nors gyveno tik 41 metus, buvo nemažai pasiekusi. Ji išsilavinusi ir elegantiška moteris. Jos tėvas buvo apsišvietęs žmogus, jaunystėje palaikė ryšius su knygnešiais, o motina išsiskyrė pamaldumu ir vienas jos brolis buvo kunigas. Neris Vilkaviškio gimnazijoje išspausdino savo pirmąjį eilėraštį. Paskui mokėsi Kauno Vytauto didžiojo universitete. Ten studijavo lietuvių literatūrą, vokiečių kalbą bei pedagogiką. Salomėja Neris įsimylėjo vedusi gimnazijos profesorių, todėl baigusi universitetą buvo išsiusta mokyti į Lazdijus. Ten ji jautėsi įkalinta, bei dirbo ne itin mėgstamą darbą. Paskui Neris 2 metus dirbo Panevėžyje, vokiečių kalbos mokytoje mergaičių gimnazijoje. Ten ji rašo išpažintinę lyriką. Ji nekalba simboliais ar paslėptomis metaforomis. Ji rašo tai, ką jaučia. Salomėja Neris su savo vyru Bernardu Bučiu persikėlė į Palemoną, gyvenvietę netoli Kauno. Ji palaikė SSRS, kūrė prosovietines poemas. Kadangi buvo naivi politikė ir jausminga moteris, iš tiesų žavėjosi socializmo idėjomis. Netgi skaitė Markso Lenino veikalus. 1940-aisiais sovietams okupavus Lietuvą poetė parašė poemą apie Staliną. Važiavo į Maskvą parvežti Stalino saulės. Už tai ji buvo vadinama tautos išdavikė. Antro pasaulinio karo metais poetė su mažu sūneliu pasitraukė į Rusiją. Jos vyras Bernardas Bučas liko Lietuvoje. Neris manė, kad jis žuvo, bet iš tiesų jis buvo gyvas. Per visus karo metus ji negavo iš jo jokių žinių. Poetė išgyveno artimųjų gimtosios žemės ilgesį. Po karo metais ji grįžo iš Maskvos į Kauną. Neužilgo mirė. Buvo palaidota Kauno istorijos muziejuje. Paskui perlaidota Petrašiūnų kapinėse. Salomėjos Neries rinkinys prie didelio kelio. Eilėraščio rinkinį Neris sudarė karo pabaigoje, bet sovietų valdžiai jis neįtiko. Rinkinys buvo sudarkytas ir išėjo pakeistų pavadinimu. Rankraštinę eilėraščių knygą grįžusi į Vilnių poetę parodė ir to meto lietuvių poezijos autoritetui Vincui Mykolaičiui Putinui. Deja, tokios knygos išleisti nepavyko. Salomėja Neris laikyta sovietinė poete, taigi eilėraščiai ir jų tvarka rinkinyje turėjo atitikti ideologinius sovietų sistemos reikalavimus. 1944-aisiais sudaryta knyga buvo išspausdinta tik po pusės šimtmečio 1994-aisiais metais. Eilėraščio kalbančioji yra tarsi pati poetė Neris. Tai testamentinis eilėraštis, kuriame lyrinis subjektas atsiprašo už padarytą klaidą. Maironis visą gyvenimą Nėriai buvo autoritetas. Jis supranta, kad negalėjo ištaisyti klaidos, tačiau ji nebegali pakeisti praeities. Ji pripažįsta savo kaltę. Atsiprašydama sako, kad ji priima klaidas ir priima bausmę. Vietoj duonos gauti akmenį. Vis tiek nori būti palaidota Lietuvoje, tėvynėje, kad tik priimtų Lietuva ją, nors ir padarė klaidą. Suprantame, jog Maironis buvo kunigas, o Neris vėliau gyvenime nusisuko nuo bažnyčios, patikėjo sovietais, kad jie išsaugos Lietuvą ir bus geri. Ji įsivėlė į politikos pinkles, nežinodama, ką daro. Dėl to labai nukentėjo, buvo pavadinta tautos išdavikė. Sakydama mirdamas mane tu keikiai, jis supranta, kad Maironis, kuris skelbė, jog pirmiausia reikėtų aukotis dėl tėvynės,
asmeninė laimė antroje vietoje, yra patriotas, nusivylęs tokiu jos elgesiu. Kaltės jausmas stiprina tai, kad Maironis jau miręs ir negirdi nuo širdaus atsiprašymo. Eilėraštas namo. Tai yra šviesi vizija. Eilėraščio asmuo įsivaizduoja, kad grįžta namo su tėtuku, šuniuku ir sūnumi. Tačiau antroje eilėraščio dalyje lyrinis subjektas supranta, jog jis grįžo į tikrovę. Salomėja Nėris yra toli nuo tėvynės, o tai jai yra ypač liūdna. Ji nori būti kartu su šeima gimtinėje. Eilėraščio kalbantysis yra mama, kuri kalba su savo mažu vaiku. Kalbasi apie gimtuosius namus. Žodžiais kelias, kalnas, pakalnė, kuria kelionės įspūdį. Laikas yra vėlus, vakaras arba naktis, ruduo. Vaiko pasaulis yra paprastas, nesudėtingas. Namus jis suvokia tada, kai visa šeima yra drauge, tad namai jam asocijuojasi su tėvu. Tiek mamai, tiek sūnui, namų vaizdas yra mielas, jaukus, savas, saugus ir artimas. Eilėraštis pasibaigia niuresne, prastesnė nuotaika, nes namai yra tik prisiminimuose, o realybė yra svetima ir šalta. Aš tau pavydžiu. Tai eilėraštis išpažintis, nes kalbama labai atvirai ir nuoširdžiai. Į saulę kreipamasi intymiai, nes tai tylus kalbėjimas, lyg iš širdies gelmių. Žmogui skauda širdį, jo nuotaika graudi, pesimistinė, net tragiška, nes nežino nieko apie artimuosius. Saulė paleidima vakarų pusėje, nes ten gimtinė, ten namai, ten šeima. Kalbantysis nuo tų brangių dalykų yra atskiras. Vakarai simbolizuoja Lietuvą, namų pusę. Gimtinė yra nusakoma įvardžiu ten.